Nu, sveiki vaikučiai pavirūčiai. Laukit pasakaitės? Nelaukit. Žinokit, šį kartą pasakos nebus. O tad paskaitysiu aš jums laišką. Laiškutį, kurį gavau nuo savo studijų laikų dar. Tokia mano turėjo bičiulė, žiūrkė. Tai va, kai mes studijavom, jį dar, žinot, nebuvo žiūrkė. Buvo labai graži pana, ką tu mergelka. Bet paskui kažkaip su burtininku vienu susipyko, tai tas burtininkas ją užkerėjo, pats emigravo. Žodžiu, Interpolas jo ieškojo, bet nerado. Nu, dar nerado. Žodžiu, nors kiek žinau, nelabai ta mano draugė ir nori, kad ją atgal iš žiūrkės į žmogų paverstų. Matyt, atrado, aš nežinau, kaip tą pavadinti, nu, savai aš. Žinot, tai va, žiūrėkit, išsitraukiu laišką, tai skaitau laišką. Taip, labas, rašo tavo draugė ir jau kuris laikas žiūrkė pacone. Žodžiu, gyvenu aš kaip ir visos žiūrkės, o kaip mes gyvename, čia jau ne jūsų reikalas. Va, atsimeni, sako, kai aš mėgdavau keliauti anksčiau, tai vis dar dažnai keliauju. Bandžiau traukiniais, autobusais, ten lėktuvais, sunkvežimiais, bet geriausia, rašo, man keliauti yra laivais. Ypač kruiziniu laivu keliauti smagu, nes ten va, rašo, daug vietos, dideliai restoranai, be to laive maloniai supa ir todėl, rašo, smagiau yra miegoti. Ir būtent kelionėse laivais aš susilaukiau labai daug dėmesio. Va, rašo, pavyzdžiui, atplaukė laivas. Taip, laivas, taip. Į kokį uostą aš išlipu apsidairyti, į kokį suvenyrą atminčiai ten nusipirkti, įsigyti. Ir žmonės, kad jums rėkti. Žiūrėkit, žiūrkė bėga iš laivo. Tai reiškia, kad laivas greit nuskęs. Įsivaizduojat? Ir tada žmonės ima visi bėgti iš laivo. Kad ir kaip kapitonas juos įkalbinėja, žmonės kažkodėl žiūrkė pasitiki labiau nei mokslus baigusių ir patyrusių laivo vedlių. Ha, rašo, žiūrėkit, neslėpsiu, man tai malonu. Tik keista, kad jau pasivaikščiais ir viską apžiūrėjus, uoste lipu į kokį nors laivą. Ir žmonės tada, jau jeigu lipu į laivą, nebėga iš pasko šaukdami. O, žiūrėkit, žiūrėkit, žiūrkė lipa į laivą, reiškia laivas ilgai, plaukius ir sėkmingai. Lipkit į jį visi, kas tik galit. Žinokit, nieko panašaus. Ha, ha, kaip tik manęs nenori į manęs įleisti laivą. Kvailiai nelaimingi. Aš jau, rašau, jeigu laivegi nebus žiūrkių, iš kur jūs sužinosit, kad laivas skęsta? Mesgi žiūrkės pirmos bėgam į skęstančio laivo. Laivas be žiūrkių, o Rūpusmil kaip gerai pasakė, laivas be žiūrkių yra kaip mašina be parktronikų. O šiaip laikausi gerai, tik tai šiemet kažko tai kruizų sumažėjo. Tuo laišką ir baigiu. Nepatingėk, rašyk, parašyk ir man. Tavo draugė žiūrkė Paconija. Nu va, tokis draugelkas parašė. Nu ir jūs man būkit draugai, eikit visi miegot. Ir jeigu ką, parašykit savo senam geram draugui kokią nors laišką. Nors jis buvo ar žiūrkė, apasas bebras su barsuko. Viskas.